atsiprašau, kad šitas video neturi normalaus intro, nelabai spėjau padaryti, tai dabar namie esu viena pati, eisiu tvarkytis viską, greičiausiai pradėsiu nuo virtuvės, nes tenai, kiek mačiau, yra daugiausiai švietimo, daugiausiai darbo, tai jo, nekreipkit dėmesio į fone esančias Gucci tašės, Versace ir taip toliau, tiesiog nepavydėkit, kad aš įperku tokius dalykus. Tai jo, atrodau kaip Mauglis, tai jeigu po kambarį nenešioja tokių kelnių, tai ar jūs iš vis gyvenat? Nes aš po kambarį mėgstu tik treninginės kelnes, apsirengti patogiai ir čia ne dėl to, kad aš einu tvarkytis, čia tiesiog dėl to, kad man žiauri patogu. Tai jo, nežinau, kaip kas nors ištveria būt kambarį su džinsais, aš tik grįžtu iš darbo, jeigu būnu su džinsais, toj pat numetu į kampą ir mano kelnytės į trasą. Tai ok, einam tvarkytis, parodysiu, kaip atrodo ta virtuvė. Labai man gėda iš tikrųjų, nes jinai atrodo kraupiai, bet tikiuosi išeis greit susitvarkyti kažkaip ir gal atrodo šiek tiek geriau tada. Tai nesifokusuoja netgi per tą betvarkę mano kamerą. Tai štai šitaip atrodo virtuvė ir aš jau spėjau išsivalyti šitas dvi spinteles truputėlį ir galvoju, kad pirmiausiai reikėtų pradėti nuo spintelių, nes galėsiu pradėti daiktus dėti spinteles ir truputėlį apmažės tų tašių. Tai čia dar truputėlį yra spintelių ir jo, numečiau karnizą nuo lango, tai reikės nusivalyti langus viską ir nežinau, kad aš einam nuėsiu mėgoti, ar iš vis nuėsiu mėgoti, bet žiauriai noriu valgyti. Oh my god, neringai problema. Neturiu namie nieko, iš viską galėčiau užkasti. Šiandien jau kita diena, vakar nefilmavau nieko, nes dar parsivežėm daiktų ir dar šiandienai liko, man atrodo, dar vienas vanas daiktų, nes mes jau turim per daug. Aš net nežinau, ką aš darysiu su visai šitais daiktais, nes aš net neįsivaizduoju, nuo ko pradėti. Aš esu pasimetus, ar man pradėti nuo savo kambario, ar man pradėti nuo virtuvės, ar... Čia aš jau nieko nelabai galiu patampyti visokių sofų ir taip toliau, tai tiesiog čia paliksiu draugui. Tai... Jo, aš neįsivaizduoju. Aš pasimetus gyvenime. Aš realiai pati nebesuprantu prie ko pult, truputėlį pasitvarkiau virtuvę, dabar galvoju, ne, einu į vonios kambarį, nes vonios kambarys gal lengviau kažkaip seksis. Tai tiesiog susitvarkysiu, išsivalysiu visą vonę, išsivalysiu tualetą, išsivalysiu dušą, nes čia dažytojai, kiek matau, buvo labai atsileidę ir aptaškė visas tas sieneles šitas su baltais dažais, tai neįsivaizduoju, kaip išeis man nugrandyti viską. Tai tiesiog pasirašiau visų priemonių, kurių gali prireikti man besitvarkant. Aš labai mėgstu šitą tarp kitko, kaip kokia tikra namų šeimininkė dabar. Jis labai labai pigiai kainuoja, man atrodo, ar vieną svarą ir jame yra baliklio. Ir jis labai labai gerai išbalina vonę, išbalina tualetą, tai labai mėgstu šitą tik tiek, kad prisipurškus jo į vonę, kaip aš dabar padariau, prisipurškiau labai daug ir palaikysiu šiek tiek, tai nebeimanoma įeiti vonios kambarį, čia jau kaukės reikėtų, nes labai labai kerta per gerklę tas kvapas. Tai kol kas galvoju, kad į virtuvę ir tą pusę visiškai nebelysiu ir susitvarkysiu viršui vonios kambarį visą ir turėtų būti pakankamai lengva, nes čia daiktų nėra prikrauta, tiesiog viską išsivalysiu, paliksiu, kad viskas išžiūtų, grindis išsiplausiu ir tada pradėsiu dėliot gal į spinteles štai čia savo visokius šampūnus, dušo želės ir taip toliau. Tai vat, gimtadienis čia skaitosi mano. Turbūt labai matosi tą šventinę nuotaiką, aš visą pasipuošus, plaukai ką tik iš salono, makijažas pilnai padarytas. Nerealu. Tai labai prašau palinkėti man stiprybės, nes po šito kraustymuose aš turbūt rasiu žilų plaukų savo galvoj. Nes polu prie vieno, polu prie kito, po to atsisėdu, galvoju, ką aš čia iš vis darau. Tai nežinau, gal kaip nors, tikėkime, kaip nors jau kažkada vis tiek viskas į savo vietas atsistos. Tai pagaliau apsitvarkėm, jau yra vietos, kur praeit, nebereikia lipti per tašes ir daiktus. Labai labai didelė svetainė, netgi aidas girdisi ir dėl to, kad mes tiesiog neturim kuom ją apstatyti, tai daiktai vienas su kitu visiškai nesiderina, susidėjom viską, ką turėjom. Ir viskas. Jau švenčiau gimtadienį šitoj svetainėj, labai gerai atlaikė, daug žmonių sutalpino, tai
Jo, daug jaukesnis namas negu buvo prieš tai. Tai aš labai džiaugiuosi, kad yra židinys, kad ir netikras, bet kažkaip labai priduoda to jaukumo. Mes savo praeitam name irgi turėjom židinį, bet šeimininkas namo uždraudė jį kurt, nes būtume padegę namą. Kad ir jis netikras, bet yra funkcija, kad gali pasijungti ir pradės šilumą pūst arba šalti, tai aš jaučiuos kaip Anglijos karalienė, iš kur man tokia prabanga, nema, aš tokių dalykų nesugirdėjus. Londone yra deficitas erdvių virtuvių, ypač jeigu nenori mokėti daug už nuomą, tai dažniausiai virtuvės siauros ir ilgos, kur net neprasikeisi dviese, arba kaip dėtukų dėžutės. Tai mes labai norėjom, kad virtuvė būtų šiek tiek erdvesnė ir, sakyčiau, tikrai pakankamai tos erdvės yra ir gali labai laisvai suktis virtuvėje ir gaminti valgyti. Įsivaizduokit, aš per gimtadienį nusipirkau tortą, bet neįsmeigiau žvakučių. Tai kur man dabar dėtas žvakutės? Lauk, kol bus ten du. Ir tik tada galėsiu panaudos. Jeigu kas nors neturi džiauriai ką veikti šiandien, tai gali prilėkti. Gal rasim ką veikti. Ar kurį veikti. Tai čia yra konservatorija, kurios nenoriu jums per daug rodyti, o ypač kiemo, nes dar nespėjom nieko susitvarkyti. Tai tiesiog norėjau papasakoti istoriją apie mūsų šaldytuvą. Su draugu galvojom, žiauriai smagu būtų turėti amerikietiško stilių šaldytuvą, kuris labai didelis, jame labai daug telpa visko ir gamina ledukus, galima vandens įsipilti, tiesiog galvom, kaip faina būtų turėti tokį šaldytuvą. Tai dabar supratom, kad tai buvo labai labai blogas mūsų pasirinkimas, nes kiekvieną kartą kraustantis į namą, reikia galvoti, ar bus vieta šaldytuvui. Nes dabar, kad ir virtuvė erdvi, bet šaldytuvas vis tiek netelpa. Jeigu galėčiau laiką atsukti atgal, nebepirkčiau tokio šaldytuvo. Ypač, kai dar noriu sutalpinti virtuvėj skalbimo mašiną ir indaplovę, tai šaldytuvui visiškai vietos nebėra. Kadangi mes nuomojamės namą, tai niekada nežinosi, kada reikės išsikraustyti ir pastoviai turi tampytis tą šaldytuvą. Ir ypač, kai ieškojomės namo, radom nemažai gražių namų, bet tiesiog pasižiūri, kad nėra vietos šaldytuvui ir negali to namo nuomotis, nes turi ieškoti ne savo namo šaldytuvui. Aišku, bet kokiu atveju yra daug smagiau turėti kažką savo, negu kiekvieną kartą atsikrausčius į namą, tikėtis, kad ten bus ir indaplovė, ir skalbimo mašina, ir šaldytuvas. Tai daug geriau, kai turi savo daiktą, bet tik tiek, kad kai tas daiktas toks didelis, čia apie šaldytuvą vis dar, tai labai daug vargo, kai daiktas yra didelis. Tai mat istorija apie šaldytuvą. Tai štai čia yra ofisas arba kitaip darbo kambarys, o čia yra mūsų miegamasis arba tiesiog viskas viename. Tai man labai patinka, kad miegamasis yra toks šviesus, tiek grindis, tiek sienos ir grįžus po ilgos darbo dienos, jeigu daug streso, daug minčių, aš sugrįžus į šitą kambarį tiesiog nusiraminu, pajaučiu ramybę, mintis iškart pašviesėja, pagerėja. Tai man labai patinka, kad tas miegamasis toks šviesus. Ir toliau turim spintą, kurią jau turim 100 metų. Ir tiesiog staliuką prie lovos, pačią lovą. Ir toliau visiškai nesiderinantį staliuką, kurį reikės pakeisti, reikės nusipirkti kažką, kad labiau derintus. Nes tiesiog labai labai krenta į akis atėjus, viskas taip šviesiai arba jodai. Ir ryžas stalas blemba. O čia šioks toks mano kampelis, šitą stalą nesenai nusipirkau, nes visiškai neturėjau jokio stalo, tai dabar bent jau turiu kur susidėti kosmetiką. Ir galvau, kad netilps, bet labai gerai tilpo iš šituos, kiek čia 5 stalčiukus. Iš tikrųjų turėjau nemažai atrinkti, ką išmest, kas jau pasibaigusių galiojimų, ką išsiųsti Lietuvą. Tai jo, galiu parodyti, ką aš gerą susidėjau tuos stalčius. Tai į pirmąjį stalčių susidėjau visas veido priežiūros priemonės, kurias naudoju ryte ar vakare, tai visokie serumai, kaukės, akių serumai, kremai ir taip toliau. Tai labai mėgstu šitą. Nežinau, ar reikia jį dar pristatinėti, čia tiesiog yra Duak gelis, kuris padeda atsikratyti spuogų šiek tiek. Jį galima gauti, man atrodo, tik su receptu. Nežinau, kaip yra Lietuvoje, bet bent jau Anglijoje, tai tik su receptu galima jį gauti. Ir aš jaučiu, kad jis man padeda visai išlaikyti odą
geresnė negu be jų. Tai internete yra labai daug informacijos apie tai, ką jis daro ir kokia sudėtis ir taip toliau. Tai galit pasiskaityti. O man šitą kremą gelį išrašė dermatologas. Štai šitą dar labai labai myliu ir jis tiesiog išdžiovina spuogus. Aš jau dalinausi Instagram'e apie jį, labai daug klausimų gavau ir mano odai žiauriai tinka ir kai tik užauga spuogas, toks labiau, kurį galima išspausti, aš jį staigiai išspaudu, kad ir kaip blogai bebūtų, ir uždedu taškelį štai šito skysčio, kuris yra tiesiog, štai čia yra skystis viršui, o apačioje, kaip matot, yra tokie kaip milteliai ir nereikia jo suplakt, tiesiog įkišu ausų krapštuką iki čia, kol paliečiu tą tirštą daiktą ir užtepu ant spuogo. Tai prisiminkit, kad nereikia jo suplakti. Man jis asmeniškai žiauriai padeda ir aš jį labai labai mėgstu, nes kai užauga spuogas, jis taigi išspaudu, užtepu šito ir kitą rytą atsikeliu ir spuogas būna toks plokščias, nebebūna iškilęs. Tai jis visiškai nepranyksta, bet plokščią spuogą užmaskuoti yra daug lengviau negu iškilusi 3 metrus į priekį. Į antrąjį stalčių susidėjau visas savo einamiausias kremines pudras, maskuoklius ir primerius, tiesiog viską į vieną. Čia turiu blakstienų, turiu servetėlių ir savo kontaktinių lęšių kolekciją. Tai aš pastoviai, turbūt kiekvieną dieną gaunu klausimų, iš kur perku lęšius, kokia lęšių spalva ir taip toliau. Tai aš galvoju, padarysiu vieną atskirą video kada nors su visais lęšiais, parodysiu, kokias spalvas turiu, iš kur perku, už kiek perku ir taip toliau. Tai tiesiog laukit video, kam įdomu tie lęšiai. Toliau stalčius dar vienas ir čia tiesiog visokios kompaktinės pudros, highlighteriai, kontūravimo paletės ir taip toliau. Tai tiesiog viską į vieną sugrūdau, nes negalėjau visko atskirai dėliot, nes nebūtų užtekę vietos. Tai paskutinis stalčius, šešėlių paletės iš Sleek, šešėliai, akių pravedimai, blizgučiai, antakių priemonės, tiesiog sugrūdau viską į vieną, nes kaip sakiau, turėjau įsitekti tuos 5 stalčiukus. Šalia šitų stalčių susidėjau dar vieną tokią kaip lentynėlę, kurią turėjau jau iš labai labai senai ir tiesiog susidėjau daiktus, kurie netilpo į stalčius. Tai į tuos krepšelius susidėjau tiesiog viską, kas susijęs su plaukų priežiūros priemonėm, kūno priežiūros priemonėm, savaiminiais įdegiais ir taip toliau. O štai čia į viršų tiesiog susidėjau Jeffree Star lūpdažius ir visas šešėlių paletes. Nežinau, ar matosi, bet ant pačio šito stalo bandžiau truputėlį paderinti viską, tai čia visokie spalvoti buteliukai, o čia viskas, kas tamsiau. Tai jo, interjero dizainerė negaga. Ir toliau čia visokios kaukės veido, makiažo šepetėliai ir toliau, ką turim, tai lūpdažiai ir lūpų pieštukai. Prisimenu, per kažkurį iš savo senesnių video pasakojau jums apie šituos kvepalus, kad tiesiog ištinėjau parduotuvį, purškinėjau, sostinėjau kvepalus ir pasipurškiau šitų ir galvoju, kodėl čia tos merginos taip palpsta dėl tų kvepalų, visai neįspūdingi. Ir grįžtu namo ir užuodžiu, kažkas labai skaniai kvepia ir galvoju, nejaugi aš, nes taip nebūna. Ir supratau, kad čia tie kvepalai žiauriai skaniai kvepia. Aš turbūt parduotuvėj man susimaišė tą uoslė, prisiuoščiau visokių ir turbūt tie atrodė, kad jau nebeskanus, bet realiai man labai patinka šitas kvapas ir dabar mano mėgstamiausi kvepalai šitie. Nes dar plus gavau per gimtadienį, tai net nemokėjau pinigų už tai, tai kas gali būti geriau. Labai džiaugiuosi, kad viskas man sutilpo į tą staliuką, į tuos stalčius. Ir dar labiau džiaugiuosi, kad pagaliau turiu staliuką, nes niekada neturėjau. Tai aš jį pirkau už eBay, jeigu ką, tai paliksiu nuorodą šito video aprašymą, jeigu ką nors domina. Šiaip dabar labai populiaru tie veidrodžiai su lempom aplinkui, bet aš galvoju, kad tos lempos labai iškreipia visą makijažą ir ypač jeigu dieną nori pasidažyti ir įsijungi tas lempas ir galvoji, o daug geresnė šviesa, pasidažai ir išeini dienos šviesą ir žiūri, kad neatitaikiai ar pudros spalvos, ar išsklaidėjai ne taip, kaip reikėtų. Tiesiog man atrodo, kad šviesos darantis makijažą ypač dieną visiškai iškreipia makijažą. Tai aš jau geriau daryčiau makijažą prieš langą ar kažkur, kad kuo daugiau dienos šviesos, nes žinosi, kad išėjusi lauką atrodysi lygiai taip pat. Tai
Nežinau, ką čia norėjau rodyti. Tai aš kai buvau kirpykloje, man įsiūlė štai šitą šampūną ir kondicionierių. Tiesiog pasakė, tu dažnai balini plaukus, tavo plaukai išsišakoja, išdžiūvė, išsausėja, tau reikia šito šampūno. Galvoju, ačiū. Tai galvoju, pasimsiu aš tą šampūną ir kondicionierių ir pabandysiu, nes kaip tik neturėjau jokio šampūno, o man eiti parduotuvę pirkti šampūną yra didžiausias galvos skausmas, nes aš tiesiog nežinau, ką išsirinkti. Norėjau sužinoti jūsų nuomonę, ką manot apie šitą produktų liniją, jeigu esat bandžiusios. Tai viską papasakojau, viską parodžiau, dabar greičiausiai eisiu užsisakyti maisto, nes mes dažniausiai, kai tik atsikraustom naują vietą, kažkur savaitę laiko vien tik užsisakinėję maistą ir negaminam namie, nes tiesiog norim paragauti, kas čia aplinkui skanaus. Tai mes, kadangi dažniausiai gyvenam kažkokiam užkampį, tai ir pasirinkimo nebūna daug. Va, pavyzdžiui, praeitam name, kai vesdavau savo adresą į tą programėlę, per kurią galėjau užsisakyti maisto, man išmesdavo 3 vietas, iš kurių galėjau užsisakyti maistą. Tai visos 3 vietos buvo indiškas maistas. Tai aš indiško maisto nemėgstu, tai pasirinkimo nebuvo labai daug. Dabar, kai čia atvykau, įvedžiau savo adresą ir išmetė 113 vietų, iš kur užsisakyti maisto. Tai ant kiek Neringa laiminga dabar. Pagaliau atradau gyvenimo laimę. Tai šiaip vien dėl to ir kraustėmės į šitą vietą. Jokauju, tik nepagalvokit, nes jaučiu, bus tokių žmonių, kurie rimtai pagalvos, kad aš čia tik dėl maisto krausčiaus. Tai va, 113 vietų. Tai kaip manot, kada aš pradėsiu gaminti? Po kokių 3 metų turbūt, nes reikės viską išragauti, kas čia aplinkui. Jau radau 3 sushi vietas, iš vienos jau bandžiau užsisakyti, buvo labai skanu, labai šviežu, tai ko dar gali norėti iš gyvenimo? Tai maisto aplinkui, 113 vietų maisto, viskas, daugiau nieko nereikia. Labai ačiū, kad žiūrėjote ir greičiausiai susitiksim kitam video. Tik pirmiausia, reikėtų susirasti man kampą kažkokį, kuriam galėčiau filmuoti tos video, nes nebeturiu savo kambarėlio kaip anksčiau. Bet kaip nors. Ir bandysiu grįžti atgal į tą ritmą, kur įkeldau bent jau vieną video per savaitę. Ir viskas. Dar kartą ačiū, kad žiūrėjo tokį mano buitišką video. Bet kokiu atveju tikiuos patiko ir tikiuos susitiksim kitam video. Nepamirškit like, subscribe ir bye!